Mes grįžtame į Klaipėdos Švyturio areną. Dar kartą labas vakaras, mėly krepšinio žiūrovai. Bright jums dovanoja transliaciją iš Uostamiesčio, kuriame Klaipėdos Neptūnas priima Šiaulius. Sabeckis. Jakovičiui. Sabeckis įmeta į baudos aikštelę Radoslavui Pekovičiui pakabinės. Apgauna komentatorių, apgauna tą operatorių, kuris filmuoja rungtynes, apie trenerius ir žaidėjus jau nekalbu. Čia yra Antanas Reika, o čia yra Mindaugas Girdžiūnas, po taitai pasakai. Janavičius. Iš trijų taškų zonos po taiko Rinaldis Malmanis. Girdžiūnas toli išėjęs į stepautą Jonas Zaurė ir tai yra laisvė Austinui Vailiui baudos aikštelį. Dar kartą pavyko apsiginti zoninės gynybos dėka. Kokios miklios rankos iš mangas pusės ir du taškai. Jis atsisako idėjos mesti. Ir Janavičius vėl bando kurti situacijos komandos draugams. Ir štai taip. Donatas atgavo. Taip, du taškai susikūrė dešinę ranką šį kartą serbas. Jonavičius, oi, koks puikus perdaimas, atrodė, kad Matas Jogėla sukūrė. Girdžiūnas, kokia improvizacija. Atrodo nelogiškas sprendimas, bet Mangas prižiūri Girdžiūną. Nugarai krepšį žygis, geri judesiai, geras kojų darbas, dešinė ranka, super forma. Greitame polime Šiauliai ir pasikas. Yra nurejectinamas. Fantastinis Austino Vailiui epizodas ir išeigos Mindaugas Girdžiūnas šiandien. Mas kamuolį nugarai krepšį žaidžiančiam Danusevičiui. Danusevičius atakuoja Malmanį, tikrai negarsėja gera gynyba Latvijas ir tiesiog suvalgo. Martynas Varnas prieš pat išeinant į aikštelę ilgosios pertraukos metu interviu su tavimi. Ir čia labai gražus perdėjimas Donatas Sabeckis, tiesiog savižudybė prieš blokus mėgstantį aukštą ūgį. Ta verpsė buvo tikrai greita ir nebloga. Jungėlos metimas iš toli, bet čia jau prieš guštį. Čia sunku buvo iškišti kamuolį urbučių irgi nelengva Danusevičiui, bet viskas susidėlioja į dėlį. Kamuolį žaisdamas perdavimo liniją, Matas Vaitkus ten. Džeksonas lieka prieš pleikį ir jį nuskausmina amerikietis. Ingas Janavičiaus pasirodymas. Leikys, agresyvus, lepsis, kitos pusės. Vigubas dublis, 13 taškų, 10 atkovotų kamuolių, Jogėla. Siaučia jis antroje atgalės. Neptūno kantri, pozicinė ataka, 3 sekundės lieka jai idealiai, suvaikšto kamuolys iki laisvo Vaitkaus, vadovėrinis išpuolis. Atraukos pradžiugina savo gerbėjus ir visų rungtynių metu jautės gera energija, geras vaibas, geras tonusas ir ritmas iš visos Klaipėdos Neptūno komandos.